Sveiki visi, su jumis Arminas žaidžia ir šiandien žaidžiame žaidimą, kurio negalima įvardyti. Nu, aš negaliu įvardyti, gal jūs galit, bet ačiū visiems, kad žiūrėjote praeitą mano epizodą, kaip šitą žaidimą žaidžiau. Tai kągi, einant paskui šitą policininką nuves į šitus rūmus, man atrodo, arba pro kažkur kitur eisim. Nežinau, ką iš čia nori mums parodyti. Taip, šitą dar negalime mes pasimti. Mes tik turim šitą žiebtuvėlį ir viskas. Čia turbūt jų kapai, tų numirusių žmonių. Tai Charles Hawkins' grave. Who could have done this? I told you. Silas Winchester is still watching over the Hawkins family. I must say, it's pretty gloomy. So, Detective, does this place inspire any thoughts? Why were they buried here? I was given to believe that it was Charles Hawkins' wish. Strange idea. I imagine Webster wasn't too pleased. Mrs. Hawkins' father? It's said that he's devastated. Let's go to the mansion. Please give me a minute. I didn't expect to set foot back here after the burial. Poor kid. What kind of deranged individual would defile this sanctuary and steal a burnt painting? I don't see Silas doing such a thing, let alone allowing it. Even that broad baker is above that. Lord, have pity on this poor family. Nu, dar šitą pasižiūrim, šitą kapą. The flowers on Sarah Hawkins' grave are fresh. The old caretaker must be very attached to her. Taip, tai kągi, man atrodo, mes... Tai čia pastovės, mes tada galim eiti šitus rūmus, tada užlipti laiptais. Aišku, šitas žaidimas toks daugiau dabar va kalbėjimas ir taip toliau, aiškinimas. Gal paskiau ir, kaip aš manau, turėtų būti tikrai įdomu. Nes man, tai, pavyzdžiui, iš tolo žaidimo, tai šitas labai man patiko taip žaidimas. Taip, čia kažkas yra. Reikia paieškoti to kito įėjimo, kai taip neįeisim į tos rūmus. Taip. This entrance is still in use. Whoa! Whoa! You were trying to force the door, you nosy prick! Easy, sir, all right? Put down the axe. You know what we do with rubble like you? We gut them. Dump them into the ocean. Whoa! You're Mr. Winchester. Lower that axe. Let's talk calmly. Tik kad nenustumtų jis mūsų I'll show you how we have it out on dark water. Taip. Sarah Hawkins' father sent me here to investigate the death of his daughter. Webster, huh? I understand how he feels. But me? I want the dead to rest in peace. And that means kicking the ass of gumshoes like you. Why would you not want me to help understand what happened here? I've got nothing to hide. Tell me what you're doing here. And no baloney. The police report describes a domestic accident. But Stephen Webster has several reasons to believe that this may not be the case. Webster is as stubborn as an old mule. And I did tell him that we should let the dead rest in peace. He wants to restore the reputation of his daughter. I just need to see where the fire started. The mansion isn't safe. You would break your neck as sure as you're trying my patience right now. That's why you barricaded the entrance. That's right. And this door? It's locked. And I make sure it stays that way. Nenori įsileisti manęs šitus rūmus. You still put flowers on her grave. You cherish her memory. Mrs. Hawkins was an exceptional person.
She cared for everyone around her. Let me shed a light on what happened to her. Give me that key. I'm probably making a big mistake, but it won't be the first. Here, take the key and do what you have to do. Go on then, just to get rid of you. Let's see what more. Taip, tai davė raktą, dabar mums reikės įeiti tos rūmus. Vos nenustumė. Ot, koksai nedraugiškas. Nustum dar norėjo į jūrą. Shall we enter? Now that you finish your fun and games with Silas, we can perhaps inspect the mansion. You're right. Let's go. What now? Taip, tai daro. Let's take a look inside. I'm with you. Nes dar tas durniukas su savo kirviu ateis. Gerai, kad dar neužmušė mūsų, ten pasistatė prie skardžio ir dar norėjo nustumti, ot koksai nedraugiškas. Pažiūrėsim, ką mes rasim čia tokio įdomaus šitose rūmuose. Pirma, aišku, reikia kol pasilauk, kol išsikraus, kol kas. Gal kažką ir pamatysim. Taip, tai aš sugrįšim, kaip užsikraus mums. Mums, tai kągi sugrįžame. Tuoj tik ką pasižiūrau, tai gerai. O, gavom vieną skill pointą, tai. Ką čia geriau pasirinkus. Galvoju dabar tis. Gal kalbėjimą. Jo, gal kalbėjimą jau pasimokint. Tai. Jis čia viską sako žinas, tai. The Last Supper of the Hawkins. What does this tell me? Vėl reconstruction scene reikia nueiti, bet tai. Išsiaiškinti reikės dabar šitose rūmuose, kas buvo. Tai. What kind of meat is this? Kažkokia. This place is for the head of the family, Charles Hawkins. Tai kas čia sudužo. The boy was probably here, smashed his plate on the floor. Čia turbūt to žmona. Sarah Hawkins didn't eat. Was it because of the meat or something else? Something happened at this table. An argument? Taip, išeinam. Hey, Pierce. Daydreaming again? Working, officer. This dinner table tells us a lot about the Hawkins family life. Well, we don't have all day. The scene of the fire is next door. Taip, tai apsiieškot galvoju geriau reikia viską, nes gali kažką susirast. Kartais. Gerai. Let's see if I can find something the cops missed. Ai, ir vėl. O, gavom dar vieną skill pointą. Taip, tai aš galvoju, kad dabar gal kokią tą spots hidden išmokti, kad daugiau surasčiau. Gerai, galim tada spasties. Ir einam į reconstruction scene. Taip, čia kažkas. Ai, čia. The child's corpse left a trace. Where are the others? Taip, čia šitas. Did it stop at the time of the fire? Čia kažkas. Did Sarah Hawkins lose one of her shoes? How? Tai galvoju, dar čia reikia paieškot. Butelis. Was Charles Hawkins a heavy drinker? Ką, mes jau galim šitą ar ne? Ne, dar. They had a fight. Why? Tai žiūrim. If the painting I found on the docks really came from here,
How come it didn't burn? Kas dar čia turi būt? Ko aš nematau, ką turiu matyti. Taip. Čia kažkas. Did someone escape the fire? Kažkas pabėgo iš šitos ugnies. Blood. This lamp was thrown. This was no accident. This was a fight. Someone fell here. A desperate attempt to flee. And the boy. So, Detective, what do you make of it? Taip, tai reiškia, čia kažkokia buvo. Tikrai nebuvo tas akcidentas ar taip toliau. What's your theory? I think the Hawkins couple got into a fight. You sure of that? There's only one way to be sure. Čia kažkokios duris. Kažką gal parodys. Taip, kas čia? I just ask that you don't disturb anything. If Chief West found out about what we're doing, I'd be in serious trouble. Šiaip ieškom dar. This door is locked. Užrakint. Gerai. Čia kažkas apie mediciną ir kažkokia knyga. Tai vis dėlto man dar vieną aš esu gavęs. Ta skill pointą tai reikia. Vala 7 aš galiu. Oho, kiek aš praleidau. Tai šitą galim išmokti, šitą. Tai mes viską taip po vieną galim daryti. Tik dabar pasirinkti reikia ant šitą. Tai gerai, tada galim susakseptinti ir gerai. Ieškom. Nieko nereik palikt. Čia kažkas. These bandages are covered in dried blood. The same bandages that I saw in the warehouse on the docks. And given the bloodstains, I'd also say that it's the same person. Jeigu man rodo tą klaustuką, reiškia kažkas čia yra. Jeigu ne čia, tai viršui. Kažką praleidžiu aš čia. Arba va ten. An original edition of Mary Shelley's Frankenstein, dated 1818. Bet pala, jeigu... Bet man tai rodo, kad čia lygtais turėtų būt kažkas. Kas čia gali būt? Kažkiek atsipam pasižiūram. Kaip sakant, viską pieškot čia, nes paskiau. The lyrics of the drunken sailor, a sea shanty. Ką aš čia noriu sužinoti? This door is blocked from the outside. Arba ten kažkas viršui tikrai yra, nes aš nieko čia nematau. Gerai, tada einam čia. Čia kažkas visus išmėtė viską. Ko nepraleidė manęs? What do you know about Charles Hawkins' activities? Well,
Not much, to be honest. We all assumed the Hawkins lived on Charles's inheritance. Nieko jis daug nežino. This piano is in disrepair. Looks like the Hawkins kept it more for decoration than for music. Ką dar pasakysi? Moby Dick, Melville's classic. The epic battle between man and whale. Mandatory reading for any whaler, I guess. Dar reikia paieškoti visokių, nes galima rasti viską. This place was falling apart long before the fire. Taip. Kažkaip per daug viską A book on the žinantis. first inhabitants of the island. It seems they got here around the 14th century. Tai tas žaibas trenkia, tai čia žinot, net baisu pasidaro. Taip. Čia dar kažkokią knygą irgi iš medicinos radom. A book on the first inhabitants Ai, of tai the mes jau island. šitą It seems they got here around the 14th jau century. buvom pažiūrėję tą knygą. Čia, aišku, uždegsim šviesą. Liučininkų nėra. Va dabar, va čia. Kažkas turi būti. What could Sarah have done to make this person threaten to call the police? Taip, tai va čia galit sustabdyti ir pažiūrėti, kas čia įdomaus parašyta. Nenoriu aš užlaikyti daug skaitydamas, pavyzdžiui, jums visą šitą Biblijas vos ne. Gerai. Nieko ir nerandu. Locked. Užrakinta. O čia neužrakinta. What will her room reveal about her? Čia Barbiturates. kažkas. Sarah Hawkins must have been extremely agitated resorting to such a treatment. Taip. Ką man tai parodys? Čia kažkokia knyga. Taip, okultizmą kažkokį radom. Čia knyga turbūt prasidėjo. Nedarysim šitą. Čia ne. Ką žinot, atrakinsim ar ne? Nu nemoka atrakinti visiškai. This padlock is too complicated for me. Velniop, It's no use. išlauž. Padlock won't give. Nervai šiandien mane neatsirakina. Nu, tai aš nieko negaliu padaryti. O mes, kažin, negalim to reconstruction scene. Ne. Čia dar kažkas gali būti. The boys' room. Na, čia to berniuko kambarys. Ai, čia reikia. Suprantu. The child's fort. What threat was Simon protecting his world? Dar kažkokia ir knyga net yra. Tom Sawyer. Mark Twain. Sarah must have read it to him before bed. Dar medicinos Sleeping reikia pills. čia. Strong for an 11-year-old boy. What was wrong with this family? Kažkokių dar piešinius čia piešia. What nightmarish vision could have inspired them? Simon's troubles went beyond family problems. That kid saw something. Something terrified him. Tai jau turbūt. Vis kažkas čia rodo, kad yra. Ai, jau radau. The argument that led to their tragic end seems to have been simmering for some time. Taip.
kažkoks žurnalas čia jau. Ir galima į viršų. This door is locked. Šūdas užrakinta. Dar čia kažkas yra, niekaip nesugalvoju, kas galėtų čia būti. Nieko nerasim, man atrodo. Ai, radam. Office. Gerai, radam jos šito kambariuko durų raktą. It's no use. The padlock won't give. Tu nenori šitą atrakinti? Taigi turi raktą. O. Čia šitas. Čia ką suradom? Inventorius. Taip. O ne į viršų. Čia tas ofisas jos bus. This door is locked. This door is locked. Šūdas. It's no use. The padlock. It's no use. The padlock won't give. Ne. Du kartus pabandau visada darinėt. Kažkas tada reiškia, čia turi būti. Sugrįžti atgal. Nes raktą gavau. Arba čia dar kažką praleidau. Jo, kažką tikrai. There's something disturbing about this painting. Ką meno jau žinovas. 20,000 leagues under the sea. Another story about the mysteries of the deep. Taip. Man su tavim nereik pasikalbėti. If you're right, we should be able to find clues among the Hawkins' personal effects. Taip. Čia žemėlapio, aišku, aš neturiu jokio net. Čia jau paskaitėm tą. Taip, čia dar kažkas yra, reikia apsiieškoti. Arba čia kažkur. Tikrai turi būti. Žiūrau per visas vietas. Taip, ten neišeisim. Lyrics of Čia the jau drunken sailor. The sea shanty. ten skaitėm. Nežinau net, kai ši gali... Bet tik jos ten tas, kaip pasakyt, negalima mes tiesiog jau užsidėti va tokį raktą. Spekt. Ne, čia ne kaip Resident Evil. Einam tada pabandyti atrakinti, nes mums reikia. Tada gal kažką surasiu. Ai, čia. Aš galvoju, kaip čia dabartis. Oho. Was Sarah Hawkins interested in the occult? What was she trying to achieve? Kažkokį ceremonijos cirklų. This ledger Knyga. lists all of the paintings Sarah Hawkins sold. Taip, čia viską. It seems the last Ką one was given pardavė? for free to a Francis Sanders. I wonder why. Kas čia daros? The door is čia blocked on the other what? side. Taip. Taip, iš
čia sugebėjo nusideginti šitas. Bradley? Is that you? Ko aš čia pavilnės? Kažkas čia yra. Is anyone there? Vėlgi bėgam. Stop! Bradley, did you see which way he went? Who? I didn't see anyone. I just heard some noise. Are you all right? A man was hiding on the upper level. He ran when he saw me. He can't be far. Taip, tai reiškia Taip ir nesupratau, kas čia per velnias vyksta ir kaip jis mane sugebėjo. O, crowbaras. Taip. A crowbar could prove useful. I'll cover you. Taip, tikrai. Užsidegam šitą kol kas, nes tas išsinaudoja šitas lanternas. This door was closed earlier. Tai žinot. Tai čia kažkaip. Where did he go? Aišku, vėl apsižiūram viską. It looks like an old seaway map. Kažkoks žemėlapis. Ai va tokie Do you really think that atpildo. your fugitive came in here? Clearly, Charles Hawkins knew Captain Fitzroy very well. Tai čia su tuo, I kad don't- I wonder who the Yeah. man with the glasses is in the photograph. Probably another friend of Hawkins. Kas čia yra. This globe seems to have been part of some mechanism. Tai aš dar tiksliai negaliu pasidaryti čia. As if the bookcase has been moved several times. It looks like a freehand map of dark water. Certain areas have been highlighted. I wonder why. Kažkas čia slepiasi. The Scylla. It's the boat that was stranded at the entrance to the harbor. This panel Sure. is movable. Aha. Cogwheels. They must be linked to an opening mechanism. Probably a secret passage. I must find a way to activate the opening mechanism. Aš galiu crowbarą With this, bandyti. I should be able to force the gears. Opa. Well done, Pierce. Labai gerai. Dar tą oilą reflektuojam, bet kažkas dar čia yra. They look like Celtic runes. Charles must have brought them back from one of his foreign trips. Va. Why are these letters here, and not with Sarah Hawkins' belongings? Čia kažkas. Jo, va. Kągi pastumėm šitą. Arba einam tiesiog. Tuneliai kažkokie, man atrodo, čia šitas tunelis, kur mes iš pradžių buvom.
Tai va, kuris per pirmą epizodą, kuris čia sapnavo, man atrodo, šitus tunelius sapnavo jis. Nežinia, visko gali būt, gal čia kitas tunelis. Taip. Ir nežinia, kas tas žmogus buvo, pastūmęs mane. Nedraugiškas kažkoksai. Kągi, einame. A secret passage, under the manor. It's like a detective novel. That guy must have already gotten far. Yeah. And he had a direct means of entry to the crime scene. We must find him. Taip, čia What is this kažkoks place? kambariukas. 3 seats. Look. Someone's been here recently. Kažko sprendė. Dar šitą reikia reconstruction sceną nueiti ir pasižiūrėti, kas įdomaus. Taip. Did Charles Hawkins use this place? Who were the others? Reikia sužinoti, kas tie kiti. Whatever Charles Hawkins hid here, he didn't want it in his house. Taip. Čia kažkas toks. What is this mask supposed to represent? Daugiau nieko mes nesužinosim. Nu. Nu ir kas jis čia kažką įdėjo. Nežinia, ką jis į tą įdėjo. Bet dabar aš negaliu šitą, reikia apsiieškoti viską. Kas šitie tokie žmonės? Čia kažkokia. Taip. Nu dabar galvot. Čia kažkas yra. This piece of cloth is unmistakably from a dress. Was Sarah Hawkins here? Išeinam, pažiūrėsim, kas bus. Ne. Taip, čia kažkas yra. This symbol. What does it mean? Kažkokie simboliai. O ką tu nori čia leistis? Kažkaip nelabai patvaru atrodo. Pasikeičiam į žiebtuvėlį, nes nu mažai šitą šviesos skleidžia, bet tai man vis tiek nors kažkiek reikia. Aš nenoriu daug išnaudoti to šito. Of course. Užrakint. And something tells me that the key is climbing these steps. There's tunnels all over this island. Given the size of this cave, there's gotta be other entrances. The passage continues further down. Might as well start with that. I ain't gonna squeeze in there. I'll find another way. If possible, I prefer not to ruin my uniform. Fine, fine. Go look for another entrance. I'll try my luck down below. Tai aišku, mane paliksi vieną ir viskas. Go to the main cave. Gerai? Kaip pasakai, taip ir bus. Aišku, kad kažkas neatsitiktų čia man beidam. Čia kažkas. Ai, pro čia reik praeit man. Gerai. Šūdas, kažkas buvo jau. Viskas, negaliu praeit. Išjungiam šitą. Some kind of dream nes catcher. gali kažkas pamatyti. If I touch it, it'll turn to dust.
Čia vis kažkokie simboliai. These paintings must be several centuries old. Ir kas čia bus? Net pačiam įdomu pasidarė, kas čia gali atsitiks. Opa. Ir kur mes čia pakliuvom? Taip, gavom dar vieną. O, tai daugiau čia gauni, aš dabar vėl 4 turiu tos. Gerai, šitą pasididinam. Ką dar čia galim? Šitą pasididinam. Šitas ir šitas bus. Arba ant šito daugiau investigation. Gerai. Aš nenoriu, kad mane pastebėtų tas durnelis. Jis čia gėjo. Time has weakened these structures. Kažkaip viskas vos ne po vandeniu kažkada buvo. Taip jau aš į apačią nežinia ar nusileisiu. I don't have time to search them all. Pabandom. Tai It looks like animal oil. It's certainly not whale. Nežinau, kas ten tokie geltoni. O. Čia tipo statulas, bet kas čia per čiuptuvai iš jų? Taip, einam pro čia, gal pažiūrėsim, kas. Aš nereikės paskiau tyliai pro kažką praeit. What's going on here? Šūdas. Keep your voice down. We're not alone. God. What have you got me into? Kaip tu čia nusileidai? I'll go on. Try to go down on your side. Yeah, there's a passage. I'll meet you at the bottom. Gerai. Tai man reikia kažkaip nusileisti labai gražiai, kad... Ai, nu kam čia leistis, gali gručiai. Aš turiu atsitūpęs eit. Vis dar išgirsti. Šakės bus. Aš tik ant šitą žaidimo kautis dabar negaliu. Tai va. Man atrodo, čia tie patys, tas pats dančinas, kur per pirmą epizodą šitą sapnavo. O, velnys. Ir kodėl čia mano nuotrauka? Kaip jinai čia vapšė A table atsirado? for sacrifice? A mass grave. Čia taip turbūt ir nukritom, jo. I got it. I can't breathe. What's happening? Tai vėl, va, panika takas ir čia grinai ta pati vieta, kuris sapnavo. No, damn it! I must find a way out of here. Čia yra vieta, kur praeiti man. Nes kitaip jis supanikuos dar ir mirt gali. Yra jau beveik. Nusėjo ta panikos ataka. Is it my turn? Yes, it is time. You will soon be one of us, if your body and mind are ready.
I dream of it every night. I have constant visions. I am ready. Good enough. Prove it to us. It's like in my dream. Tai. Bet šitų nebuvo tavo sapne. It seems to have been used recently. Probably some sort of ritual. Čia kaip peilis koks senas. Čia dar knyga. I can't read Latin. Taip. Labiškai nusimečiau, persisukau. Tarai. Čia grinai kaip mano tam sapne. Šitas duris nesidaro ir aš į šitą pusę einu. Tai šakės. Ir aš čia buvau kažkur pasiėmęs. Tas žirklis su kuo nukirpt turbūt nebus. Net nepadeda tas labai daug žiebtuvėlis, bet turi, ką turi. O šitas užtat atsidaro. Kas čia po velniais vyksta? Ya Cthulhu Nithsiha Fitag. Man gal lipti viršų. Yibithink Padk Cthulhu Bithinko. Ne. Reikia biškį labai tyliai man prajaus. Yeloig Cthulhu Loigna. Grant him your dreams and accept his, so that the paths of your souls finally intertwine. I feel him. Shh. You are gifted indeed. Not another one. Let him pass through every part of you. Kuo aš po velniais? More sacred flesh. Eina jie šikt. We pray for your return into the kingdom of the earth. Man reikia, kad kažkas nuleis. Dead? This ritual killed him. Where's the sense in that? Тихо. We are ready for the ceremony. What about your protege? Oi, na šikt. His awakening is complete. He will join Po velniais ir aš dar taip peršikau. Jis mane būtų pamatęs. Gal kažkas bus. Eistelweis Natunu, Lenalaf, Kle Nochschlag, Welle, Gorkanira, Sigov, Venia, Bedach, Nikif, Eistelweis Natunu, Lenalaf, Kle Nochschlag, Welle, Gorkanira, Sigov, Venia, Bedach, Nikif, Eistelweis Natunu. Bradley, what are you doing here? I saw two odd-looking guys coming down. Seemed up to no good. What in the world is this? An intruder! Oh, shit! Don't move! Stebėjo čia grinai kaip mano tam sapne. Don't move!
won't hesitate. Bradley, get to back! shoot. Get back! You asked for it. Charles, you shouldn't have seen this. Ko dabar daryt? Bėgam. They're caving in. I need to get out of here. Šakės. Nužudė tą policininką. Bėgam. Šitą pusę. Kaip žinot, kaip čia išeiti iš šitą? O, šūdas. My leg! Šūdas, sakyčiau. Kaip čia praeit? Ant kojas turbūt akmuo užkrito dar. Į viršų keliauja. Light! At last. O, šūdas. Šakės čia. Visiškai nesupratau, kas vyksta. Čia grinai, viskas atsikartoja, kaip mano buvo sapne, tai čia aš viską beveik išsiaiškinau. Buvo per pirmą epizodą paaiškinta, bet per tą sapną, bet aš neturėjau ten to veido, nemačiau aš ten daug ko. Ir policininkas buvo prie manęs, tai va todėl grinai taip pat ten buvo, bet tai ten paskutinį kartą atsikėlė, kai priejo prie manęs, o aš dar čia bėgau iš to urvo, tai to nebuvo per sapną, aišku, bet tai čia kuo toliau, to vis įdomiau darosi, nežinau, čia dar aišku ir baisiau bus visokių dalykų, tai pažaisim ir pamatysime, kas bus. Čia greit turėtų užsikrauti. Taip. Having a seizure. He will survive. Strong subject. There, he's opening his eyes. Saved him for I can't get up. Don't move, Pierce. Taigi You šitas can mirė. certainly say that you gave us a scare. What did you do to me? Undo these straps! Whoa, go easy, my friend. You were dead. He killed you. Are you sure he's better? He was dead. Me too, we were dead! What are you doing? I'm sorry, my friend. What? No! Ką jis čia man leidžia po velniais?
Kai man tai padeda jo tie leidimai su švirkštais. What happened to me? Kas čia paveldinis? Where am I? Psichiatriniai kažkokie. Mr. Sanders, you have to come with us. No, please. I can't leave here. You got no choice, Sanders, and neither do we. You don't understand. If I go out, he'll see me. No! No! You're leaving this cell. Please. I don't want him to find me. Taip, čia kažkokios dujos leidžiamos. Čia galima aišku vėl pamėgoti. Bet niekas neateis. Palaukiam. Aišku, nieko čia ir neišlauks. Visokių dalykų bus. Taip, kur čia į dabar man? Nei šviesos turi, nei ką. Ai va. Va, durnis. Nemoku ne taip. Klausyk, nes jūs nežiūrėkite mane, arba iškulsiu galvas. Nebandot stotis net. Tai vėl kažkas kalba. last of them rises up, you will choose. I will not be here to bear witness to it, because you will have released me. But the earth will resound to your cries, or theirs. Awake and free me. Wake up. Come on, stand up. We don't have much time. Can you stand up? Who are you? A friend of Ethan Bradley. It was he who told me that you had been interned here. Wait. Bradley is really alive? I don't understand. You filled me so full of drugs I can't distinguish dream from reality. Please believe that I have nothing to do with these disgraceful treatments. Look, I don't have time to explain everything. I'm not really supposed to be here. And the same goes for you, according to Ethan. You must leave as soon as possible, and as unobtrusively as possible. I've brought you your clothes. Let me go ahead. We'll meet upstairs. Wait a minute. Reikia pabandyti apklausti ją prieš pasibaigiant. What do they do to the patients to make them so terrified? I would really like to know. I only see them when they are brought up for medical treatment, for problems they didn't have before going downstairs. But this is neither the time nor the place to talk about that. We must not stay here. There are 2 men standing guard near the stairs. It's the only way to the floor above. I shall try to distract them, and get at least one to come with me. All you need to do is to follow me as soon as the way is free. Understood. Taip, tai aš galvoju, dabar biškį sustabdysim šitą Aš galvoju, šitame epizodui kol kas pakaks, aišku, čia daug visko dar ne viskas yra aišku,
kas čia taip vyksta ir kas taip toliau, bet tai gal jau kitą epizodą ir sužinosime, kas bus, kas čia atsitiko ir kodėl aš galvojau, kad jis tipo mirė ir tai tikrai aš negalėjau ten taip daug sapnuoti, kad taip, nu jau atsitiktų čia tipo. Tai aišku, tai visiems tada ačiū, kad žiūrėjote, su jumis buvo Arminas žaidžia ir viso gero.